Skaitau, kiek buvo priteista bylinėjimosi išlaidų ponui Tapinui ir kiek buvo priteista išlaidų Laisvės TV. Nutartyje ir ginče praktiškai visi teiginiai ir didžioji dauguma teiginių buvo apie poną Tapiną. Laisvės TV, jeigu aš tiksliai atsimenu, ką ponas Orlauskas minėjo, kelis kartus tai yra paminėta apskritai, tiek nutartyje, tiek tekste. O atsitinka keisčiausias dalykas. Laisvės TV priteisiama, prašoma priteisti 52 000 eurų bylinėjimosi išlaidų. Priteisė teismas 41 dėl to, kad 80% patenkina. Beje, pirmosios instancijos teismas sumažino bylinėjimosi išlaidas prašytas Laisvės TV perpus. Ir mano supratimu tai buvo visiškai logiška, nes priteisti išlaidas tokioje byloje, prašyti 52 000, tai yra, sutikit su manim, pakankamai kosminė suma. Laiminga kosminė suma. Tvarkoj. Apeliacinė instancija kažkodėl nusprendė net ir tų išlaidų nemažinti, tik tai padauginti iš 80%, nes 80% ieškinio patenkinta. Kiekgi prašė priteisti ponas Tapinas? Ponas Tapinas bylinėjimosi išlaidų patyrė ir prašė priteisti viso 7 000, teisė 6300. Tai dabar jūs man paaiškinkit, visi teiginiai apie Tapiną, apie Laisvės TV teiginių yra tik keli, bet priteisė bylinėjimo išlaidų 4 kartus daugiau negu pačiam Tapinui, apie kurį buvo visi teiginiai pasakyti. Tai dabar gaunasi, kad Laisvės TV gintis nuo kelių teiginių buvo ženkliai sudėtingiau negu ponui Tapinui, apie kurį buvo viskas sakoma. Kodėl taip yra, kad net mažiau priešingai turėtų būti, pas Tapiną turėtų būti ženkliai didesnės išlaidos teisinių negu Laisvės TV. Priteisimas Tapinui tai yra jo asmeniniai pinigai. Jam reikia iš kišenės ištraukti ir to 6 000 sumokėti bylinėjimosi išlaidų kaštų atlyginimo advokatui. O kokie yra Laisvės TV pinigai? Suaukoti.